Smagumėlis. Atsikėliau, prasisegiau ir taip žiūriu. Kažkaip atrodo toliau pasistačiau palapinę nuo vandens. Nu, kad palapinė nepavažiavo, tai faktas. Bet tokius vis garsus plumpt, plumpt girdėjau, tai matomai pabirėjo. Nes krantas buvo apie 15 cm nuo šito koliuko. O dabar jau centimetras. Bet ne dėl to, kad vandens lygis pakilo. Tiesiog tie akmenys biški byra į vandenį. Nes čia toksai nedidukas kardelis ir jisai po truputį byra. O, bet kokia ramuma. Nu, dabar jau atvažiavo sunkvežimiai kasti žemės, tai tenai šone truputį girdisi jie. Bet šiaip ramuma. Kaip sakant, linkėjimai iš Dunojaus. Tradicijos išlieka. Turim raniukų. O, jau byra. Didelė, didelė. Raniukai, soprano suriukas, kuris jau paslydęs reikia gnaibyti. Pavalgysim. Tai pusė 9, jau Europcaras pradėjo dirbti, tai pavalgau, susipakuoju daiktus ir važiuosim. Garas eina. 7 laipsniai. Plius. Panašiai kaip Lietuvoj. Nors ne, dabar Lietuvoj, kiek žiūrėjau, 0 laipsnių. Nu tai, biški šilčiau. Nu čia bet vis tiek viena tokia iš labiausiai, viena iš epic nakvynių Čilėje. Nežinau, man toksai miegas ant upės kranto, beveik ant vandens, tai visą laiką yra egzotika. Po paraliais, galvoju, susikrausiu daiktus, tai kad netrukdytų pasidėsiu savo pusryčius ant šono. Ir sudeginau. Girdžiu, kas čia per šnipštimas. Ateinu, viskas atvirto. Ir dujos jau nebe standartinė liepsna, o normali liepsna. Darsime, va taip apvirto ir pradėjo degti į už apačios. Apsilydė. Užsikūrė mano rankeną. Eik tu sau. Nu bet rankena. Šitas atrodo sriegis viskas okėtai užsisuks. Čia naisti, kad apsilydė. Tai kaip ir turėtų toliau savo funkciją atlikti. Eina sau. Dangtelis sveikas. Nu, palaukit. Tuo išsiplaunu ir kuriam naujai. Ir naujai makaronus. Nu štai. Viskas funkcionuoja, viskas veikia. Vanduo ne pats šilčiausias.
7 laipsniukai. Vanduo toks gelintis. Nu, bet ką. Prieš Europ karą reikia biškį apsišvarinti. Ir tai nesakau, kad esu pilnai švarus, kitais dalinai. Jo, jau. Orelis čilė irgi prastėja. Tas rūkas nesisklaido visiškai. Daug drėgmės labai. Nu, bet negaliu skūstis. Lietuvoje juk pas jūs dar blogiau, ne? Ten sninga, nulis, ne kažką. Pasistengsiu atskraidinti jums geresnio oro. Nu ir ką, atsilaisvinau bagažinę prieš Europ karą. Tuščia. Kad iš karto jiems tą ratuką paruošt. Dabar žiūriu dar man šitą tokią pasileidus padangėlę. Tokia minkščiausia iš visų. Man reikės pasipūsti. Gal kažkur, neaišku. Gal kokia maža skilutė yra bakstelėjo. Sunku pasakyti. Nu, pavyko pravažiuot. Lekiam. Hola. Do you speak English? No? No. Ok, uno momento. Viene a vender vehículo? Uno momento. Reserva. Reserva, sí, sí. Ah, por aquí, mire. Yeah. Por aquí están los expertos. Por si acaso vuelve a pinchar. Bueno. Porque ahora se ha quedado sin puertas de repuesto. Ya. Y otra cosa es que le ha salido el bode, que tiene que revisar el aceite del coche y el filtro, el check. Ya. Entonces, no sabe si lo pueden hacer aquí o continúa con su viaje, porque no quiere un vehículo de repuesto, sino que poder continuar con el viaje con el mismo vehículo, ya que están las pegatinas, como podrá ver. Ya, mire, lo primero que hay que hacer es ingresar acá al rentacar, a la oficina. Nu, žodžiu, apžiūrėjo padangėlę, skylę. Jo. Apžiūrėjo skylę, tada parodžiau tą čeką. Ne čeką, o tą tepalų ir filtrų. Kur man meta. Tai žiūrėsim, ką čia darys. Būtų gerai, kad šiandien viską ir padarytų per kelias valandas. Neaišku, koks pas juos užimtumas. Nu va, kaip ir viską išsivaliau. Tuščia. Palieku žmonėms, sakė, 4 valandos dienos tvarkys. Pažiūrės filtrus, tarpsime pakeis filtrus. Pakeis ratą, viskas tvarkoja, kaip ir ok. Numeriukas uždėtas, 3. Nu viskas, mašinytė palikta. Nurodė kavinukę, kur galiu užsukti ir pasisėdėti iki to laiko. Susiskambino su kavinės savininkė, tipo, kad mane įleistų, nes kol kas kavinės, kiek žinau, viskas išsinešimui, viduj nieko nėra. Tai būtų gerai, kad įleistų. Nes dabar ką, 5 valandėlės, pasiėmiau kompą, susimontuosiu vlogelį, dar kažką. Bet draugiškas personalas, viską ok, no problem. Fainai. Štai, staliukas tik man. Atėjau. Moteris klausė, ką sveiki, aš sakau, čia tipo skambino iš serviso, sako, ok. Tai nuvalė staliuką, viską, užsisakiau hamburgeriuką. Nice, čia. Kapučino, kaip priklauso. Pavalgysim, užkąsim, dabar 12 valanda, tai Lietuvoje 7. Palsėsim. Tai iš tiesų apdausiu mašiną ir iš karto link ugnikalnio šausim. Noriu su šviesa atvažiuoti. Kavinukė Lola.
Aha. Yeah. That's mine. I bought this. Ah, okay. Yeah. Is that all? Uh-huh. New one. New tires. Yes. Tires. Perfect. You get pump. Two nails? Sí, yes. Whoa! Ah, this way. Está... Okay. Good. Now. Du vinys buvo štai. Štai kodėl jis buvo minkštoka. Geras. Na ja, čia pasigauni tam kelyje. Na gerai, viskas tvarkė. Filtrus pakeitė, mačiau čia, ko nebėra. Okay. Okay. Nu va. Smėčiau vėl visi daiktai į vietas. Tai nuėmėt atsarginį ratą, įdėjau man vėl bagažinę. Good. Good. Man truputį keista, kai kažkas mane bando traukti. Tai čia į griovį važiavai, čia padangą nuleido, žodžiu, nemoki važiuoti. Nu, aš suprasčiau tuos traukėjus per dantį, jei tai būtų viskas įvykę, nežinau. Vilnius Klaipėda, tokiame kelyje, ta prasme, per 300 km, ta prasme, tada sutikčiau ir pats save per dantį traukčiau. Bet dabar šiai minutė aš esu nuvažiavęs 13,5 tūkstančio kilometrų, tai man įdomu, kiek tiem žmonėm per tie kilometrų įvyksta kliurkų su mašina. Nes manau, čia standartiškai tiek žmonės per metus nuvažiuoja, gal net dar daugiau. Tai kad per 13 tūkstančių kilometrų man nuleido ratą, į kitą ratą buvo įsmigę du vinys ir pramušiau, net nepramušiau, prakiuro radiatorius viršų, net nežinau nuo ko, nuo slėgio gal. Ir įvažiavau biškį griovelę atbulinių per 13,5 tūkstančio kilometrų, tai manau dar čia labai labai aš gerai prasisakau. Kiti žmonės per mėnesį, kelis mėnesius sudaužo 2-3 mašinas, nuvažiavę kelis šimtus kilometrų. Tai manau, viskas yra tuo mokėjai, bet šiaip tais norėjau jums padėkoti. Jau jūsų yra 77 tūkstančiai mano kanale. Čia yra wow, labai dėkui. Žinoma, dėkui, kad žiūrit, kad stebit, kad palaikot. Tai man visą laiką Lietuvos YouTube'as buvo ta tokia, nu, ne tai, kad net buvo, bet ir yra labai siaura rinka. Ir apskritai tokios kelionės kaip mano yra iš viso labai nišinė rinka. Ir kai su tokia savo veikla surenki tiek žmonių, tai labai labai smagu. Tikrai netikėjau, man visą laiką Lietuvos YouTube 50 tūkstančių pasiekti buvo kažkas mind blow. O dabar 77, tai tikrai dėkui, kad taip jūs įtraukiau, kad taip viskas gerin eina. Na bet matomai sunkus darbas, kasdieni vlogai, kūrimas, kiekvieną dieną viskas atsipirko. Turbūt taip galima pasakyti. Nežinau, kaip kitaip viską pagrįsti. Dabar ką, vlogelį kelią, tuoj paikels. Ir valandą 40 minučių iki mano stovyklavietės prie ugnikalnių. Tikiuosi spėsiu su švieselė kažkiek. Ir dabar pas mane 16 laipsnių. Nu tai, nušilčiau nei Lietuvoj. Negaliu skūstis. Nu ir va, jokių problemėlių. Jo, tai 13,5, truputį daugiau, 13,6 tūkstančio mano sąskaitoje jau yra nuo vasario, žinot, kelintos, 26, 27. Jo, du geri mėnesiai, 13,5.
toks baltas. Sniegutis. Jo. Baltutėlis. Rytoj jį kopsim. Nu ką, panašu reikės daug iki pat viršūnės katėsiais. Tai gal visai bus nieko. Šiaip net labiau rekomenduojama jį kopti, kai jis yra apsnygęs, negu kai jisai nudžiuvęs. Nes išvengi tų birios uolienos. Nu va, vėl atvažiavom čia į tą vietą, kaip ir okei. Dabar man atrodo, dar čia nais įmanoma, gal ne čia, lyg apsižiūrėti visą, kad dar man atrodo, įmanoma pavažiuoti. Ta prasme, galima dar pavažiuoti arčiau starto. Bet šiaip pasiskaičiau, kad iki viršūnės 7 valandos maršrutas. Tai normaliai. Sendero al Vulcan. Nu. Tai. All the volcano Jaima ascension to be registered with your equipment in this control point. Konaf. Prepare for extreme weather, hazards and emergencies. All right, as you wish. Nu jo, bet kaip čia suprantu, nemažas atstumas yra pažymėta maršruto. Paskui jau tas žymėjimas man nelabai aktualus, kad jisai ir būtų, nes viskas apsnigta. O aš tikrai nemanau, kad po sniego kažkas dar kopia į džiaimą. Dabar juk žiema mažai kas čia kopia. Liukai, viską, tvarkygai. Jo, 11 ugnikalnis. Na ir 12 bus antuko, pats paskutinis. Tai jį smeigsim paskutinę ketvirtąją vėliavą. Tai ant ketvirtosios vėliavos rašysiu tuo žmonės, kurie prisidėjo nuo valai, kurį aš smeigiau. Ai. Kopakuva. Jo, Kopakuva. Tai nuo to ugnikalnio iki antuko ugnikalnio, tame laikotarpė yra tie žmonės, kurie prisidėjo. Per visus websaitus tos ir surašysiu. Ir viskas. Bus paskutinė ketvirtoji vėliavėlė šitoj kelionėj. Ir paskutinis ugnikalnis. O šitas ir toj. Šitas be vėliavėlės. Bet, manau, antuko bus lygiai tas pats, ta prasme. Irgi bus pusė ugnikalnio tikrai apsnigta, aš įsivaizduoju. Tai irgi reikės daug kačių. Nu ką, atvažiavo rangeriukai. Sako, parkas uždarytas. Negalima čia nakvoti. Sakau, okei. Pavažiuosiu iki miestelio. Žinoma, kad nevažiuosiu. Bet biškį pavažiuosiu. Nes važiuosiu priešingą kryptimį, iš kur atvažiavau. Ir tada kur nors įlysiu. Kur nors įlysiu, pernakvosiu, rytoj anksti ryte privažiuosiu prie čianais. Ir viskas. Na jo, čia nes jie medžioja. Nu, pavažiuosim kur nors. Aišku, gaila, palapinį jau pasistačiau. Bet šlapia, bliamački nuo tos drėgmės. Nuo to ryto prie upės, tai tokia drėgnoka palapinė dabar. Žodžiu, dabar nuėjau iki keliuko. Čia va.
20 metų, 30, tai stovi trobelė tokia. Bet čia turbūt tokių irgi jų rangerių, bet visiškai tuščia, matosi, dėl COVID-o jau senai neaktyvi. Ir turi tokį savo vidinį kemelį, kurį jokių tvorų nieko galima ramiai važiuoti ir už namelio pasistatyti mašiną. Tai aš jau čia taip ir padarysiu, nes jie dabar nuvažiavo tą kryptimį, kur aš ir pasakiau, kad važiuosiu tą kryptimį iki pat miestelio. Tai čia aš už tos trobelės pasistatau mašiną, tyli greit pasistatau palapinę, be šviesų nieko. Tai jeigu ir važiuos, jie tikrai neįtars, kad aš esu tenais. Jie galės čia keurai tą visą kelią važiuoti. Ir jaučiu, net gal ten ir paliksiu. Nu va, čia 30 metrų. Ten ir paliksiu, jaučiu mašiną. Tikrai ten niekas neįs čia rytoj. Ir kadangi čia nais pagrindiniam parkingė irgi nebus jokio automobilio, tai tiesiog galvos, kad manęs nėra ir viskas. Nu, čia geriausia, nes dabar važiuot kažkur, šitas kelias nelabai turi kažkokių įsišakojimų miškelius, plus visur nacionalinis parkas, tai bet kur jie mane gali labai lengvai pamatyti, pagauti ir vėl išvarys. O čia už to namuko, perfect. Va, čia ta trobelė tokia, kažkokia rangerių. Nes va, nu yra čia pašonė tokį mašinį pasistatyti, bet tai jie mane čiups irgi. Turiu kažkaip išlikti nematytą šią naktį, tai va. Posakis. Taip. Taip, taip. Nu va. Net ir staliukai yra. Čia už šitų krūmų eina kelias pagrindinis. O čia va, priešais namuką. Mašinytė. Nu ką, čia nusimėsiu palapinę. Nemanau, kad jiems kils mintis, kad aš tenais pasistačiau mašiną, jeigu jie bandys manęs ieškoti. Dabar tikrai greičiau susisukti, kad kartais nepravažinėtų, kol aš tenais tvarkausiu su šviesa, tada jau tikrai čiups. Na štai, įsikūriau, neblogai, pasižiūrėjau, kaip esu matomas nuo kelio, tai jeigu išjungiu šviesas, tai visiškai nematomas, jeigu esu su tokia švieselė ir kompiuteriu, tai taip, momentais einant keliu, bet ir tai, jeigu jie važiuos, tai jie važiuos pakankamai greitai, dar įsijungia šviesas, tai tas šviesas gali nublokšti mano švieselį iš palapinės. Tai toksai labai tricky, jeigu palieku tik tais kompiuterį jungtą, tai iš viso beveik nematomas esu nuo kelio. Tai manau pakankamai saugu. Ir viskas, tuoj 8, dabar apie 3-4 laipsniai. Kažką užkasiu. Ir reikia įtilsėtis. Nelegalas. Mom, I'm the criminal. Nu, ką daryti? Net važiavau į Čilę pasižiūrėti ugnikalnius. O kažkur važiuoti į miestelį, nakvoti ir paskui čia vėl važiuoti, nesavonė. Žodžiu, nepamatys nei kaip užlipsiu, nei kaip nulipsiu, nei kaip išvažiuosiu. Tai ką, lendu į palapinę. Gerams vakar ir susimatysime rytoj ant Džiaimos papėdės. Jau. Čiau. Peace.